Sveiki, mėlyi Delfi TV žiūrovai, šią be galo svarbę Lietuvai vasario 16-osios dieną sveikiname su jumis iš sostinės Vilniaus Siemens arenoje. Startuoja įspūdingas krepšinio savaitgalis Kritur Karaliaus Mindaugo taurė. Nežaidė, tačiau savo minutės puikiai atidirba jį. Daugelė Šarauskaitė. Du taškai su pražanga. Triumfuojantis Rokas Kondratavičius džiaugiasi sėkmingu aukštaugės. Karolina Kazačiūnaitė pasirodė ir atlieka perdavimą. Kol kas be baimės žaidžia, joms kol kas garantuoja antrąją vietą čempionate. Masionytė, užmesamas kamuolys daugelį Šarauskaitį iš po krepšių be problemų. Na, čia gali dvigubinti tą gynybą, nėra garanto, kad pavyks. Bloką gauna daugelį Šarauskaitį. Lyvija Sakevičiūtė, jų frašo pamokų. Oponentai. Darsi galima pasižiūrėti šio epizodo pakartą. Sakevičiūtė sugrįžo į aikštę. Pulins. Kol kas nevengia rizikuoti Morgan Pulins. Žaisti 2 prieš 2. Norėjo Kristė Druskytė su Šarauskaitė. Variantas kitas, bet jis na, tikrai ne ką prastesnis. Milda Sauk. Kazačiūnaitė. Čia jau antrasis Kauna iš LSM-ų tikslus tolimas. Sakevičiūtė, du taškai su pražanga, puikiai dabar sužaidžia Lyvija. Manimą perskaitė Slavickaitė, jį perima kamuolį. Donskichytė visiškai laisva atakuoja krepšį ir pataiko iš tolimo nuotolio. Nors du prieš du nepavyksta, dar viena iš LSM-ų klaida. Kondratavičius na, netrukus bus priversas prašyti mintis per tokį. Spaudžiama Slavickaitės ir čia provokuota klaida. Žangų nėra, Morgan Pulins po krepšių, nuo lentos viskas paprasta. Kazačiūnaitė atakoja krepšį iš toli ir pataiko Karolina Kazačiūnaitė. Aštuntoji sostinės komandos klaida, o čia Karolina Kazačiūnaitė šiame kelnėjai visiškai. Pildomas šios ekipos šansas. Iš tolimo nuotolio Kristina Masionytė ir čia aišku jau reikalai, kuo toliau kuo prasti. Konytė dar vieną metimą pataiko į 10 taškų, beskiria komandas ir na, laiko dar. Karolina Kazačiūnaitė, kaip matome, tikrai neskuba išmesti kamuolių į krepšio pusę. Kaunietės Vilniaus kibirkšties komanda šiame sezone. Kaunaitės LSM 71-61. Važiuojam. Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 16-17 Vilniuje. Oficialus transliuotojas LRT. Bilietus platina tiketa. Remėjai.